Stengsim suteikti tau daug džiaugsmo. Norėtume mažiausiai trijų. Trijų? Kalbėjomis apie penkis. Gerai, laikas parodys. Jūs jauni, manau, galit padovanot mums po anukėlį kas porą metų. Un nieto cada dos años, ¿verdad? Ar ne? Po savaitės. Kaip mėla. Labai ačiū, kad pasirinkote mūsų pramogų centrą. Tikiuosi, netrukus vėl sugrįšit. Ačiū, iki pasimatymo. O čia dabar kas? Ko jis šitaip apsirėdęs? Neki galvoja, kad čia vyksta koks karnavalas? Ne. Tai čia tas pasaulinio garso pramogų centras užkerėtų į jūrą? Taip, taip, čia. Tik norėčiau pranešti, kad dabar nevyksta joks karnavalas, todėl prašyčiau tuoj pat nusirengti šitos apdarus. Mano ponas nieko nepersirengė, jis Kajimų maharadža. Tai nedidelės, bet turtingos arabų šalies maharadža. O tau už nepagarbą mano ponui tuoj nukirsiu galvą. Pulpitai! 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 Natalija! Natalija, ką tu veiki vilties pakrantėj? Atėjau tiesėti seniai duoto pažado. Vadinasi, nuėjai į bažnyčią ištiesėti pažadų? Ne. Ne visai taip, kaip tu pagalvojai. Ar prisimeni aitvarą panašų į šitą, kurį man padovanojai? Taip, žinoma, tada, kai mes su tavim susidraugavom. Taip, pažadėjau, kad kada nors kartu jį paskraidinsim. Tik aš tada buvau labai nusiminus, negalėjau ištiesėti pažadų. O vėliau aitvaras, kurį man padarė ir padovanojai, sudegė senelio Jacinto namuose. Prisimenu, ir tu dėl to labai nusiminėjai. Kągi, šiandien atvažiavau į vilties pakrantę ištiesėti pažadų. Ime, draugė, paskraidinsim šitą aitvarą. Tu prisiminėjai? O kaip galėčiau neprisiminti? Vailuoti, tokio pažado negalima pamiršti. Štai, stok, laikyk. Leisk pamažu. Tikiuosi, nepamiršai, kaip reikia leisti aitvarus. Ar pamiršai? Aišku, kad ne. Gerai. Pala, pala, pala. Pala. Leisk pulpitai. Viršųjų smarkus vėjas. Eikš, eikš. Dabar šiek tiek atleisk. O dabar bėgam. Rosarita, Rosarita, kažin, kur visi išėjo? Negali būti, kad... Mano sesuo jau ištekėjo, Lolia. Ne, Domingai, negali būti. Kelinta valanda tuoktuvės. Argi ne 11? Dabar 10. Ne, dar anksti spėsim. Tada kodėl jų čia nėra? Paskubėk, einam į bažnyčią, jie tikriausiai ten. Einam, negaiškim.
Štai kur atsidūrė pas Jonariją. Taip, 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 tave persekioja. Bloga lemtis. Taip ir gali nesiginčyt. Nesi tokia milijonierė kokia, ketinai būt. Štai aš čia valau stiklus. Ir uždirbu zuikio ašaras, kaip pasakytų mano krašte. Taip, taip, taip. Negaliu žiūrėti žemyn, svaigsta galva. O apačioj? Kokie 10 aukštų. Jei nukreiščiau, iš manęs liktų tik bala. Rizikuoju čia savo gyvybę. O juk savo šaly buvau. Woman. Su a great future. Gerai, gerai. Išversiu juk. Angliškai nemoki. Buvau moteris turinti puikią ateitį savo šalyje. Turėjau nuostabų barą. Gyvenau be rūpesčių. Buvau tokia žavi. Aš buvau very beautiful. Buvau pasionarija, gražioji. O dabar? Dabar tik pažiūrėk į mane. Manai taip sažininga? Tikriausiai mane paveikė Natalijos lobio prakeikimas. Nuo tada man viskas ėmė nesisekt. Anksčiau buvau sėkminga moteris. Turtinga. Rengiausi kaip karalienį. O dabar pažiūrėk į mane. Taip, taip, taip. Neverksiu. Nesuteiksiu tau tokio malonumo. Puikiai išvalysiu stiklus. Paskui susipažinau su vyru, kuris nusivedė mane klystkeliais. Teko sprukti iš vilties pakrantės. Jei žinotum tą kaimelį, išvažiuotum ten gyvent ir niekad čia nebegrįžtum. Mano gimtiniai Venezueloj patys gražiausi paplūdimiai pasaulyje. Akis įsproktų pamačius. Per tarptautinės žinias girdėjau, kad pasišaukė Vivienitą ir Diegą, pasišaukė juos į dangų. O gal jis siuntė į pragarą pas velnę? Velnės nusitems ir mane. Juk jie mirė. Patiesė kojas. Vadinasi, teisingumas, nors ir vėluoja, vis tiek visus pasiekia. Tas pats bet kurią akimirką gali nutikti ir man. Žinai, verčiau jau pati pasirinksiu mirtį, kol to nepadarytų. Taip, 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 to šlovingos dienos, kai pasionarija dirbo bare, jau baigysi. Nesuteiksiu tau džiaugsmo pirmą mane pasimti. Verčiau pati nušoksiu. Nu ir kas, kad ištikšiu kaip blynas, man tada jau niekas neberūpės. Taip užbaigsiu savo gyvenimą. Užbaigsiu tą niekingą gyvenimą, nes kitos išeities nebeturiu. Einu. Suskaičiuosiu iki 2. Kaip sunku. Keliausiu į dangų arba į pragarą. Nesvarbu. Vis tiek nebeturiu ką daryti. Nukirsiu tau galvą už nepagarbą mano ponui Maharadžai Rahai.
Na, kam tie kraštutinumai, kam kirsti galvą tokiai gražiai panelei? Argi nematai, kad Lotynų Amerikos šalyse